Sveikos merginos, štai ir aš, vėl Ramunė iš Panevėžio, praėjo savaitė, jau dabar yra vėl pirmadienis, rugsėjo 26 diena ir parodysiu jums tai, ką nuveikiau šiandien, tai ne šiandien, šią savaitę, tai visų pirma parodysiu štai šitą savo darbą, tai yra, kaip matote, iliuzija, parodysiu arčiau, va, tai yra Asto schema. Iliuzija, paveikslas arba laivai rėmose kitaip. Ir aš jau per šią savaitę siuvinėjau jį nemažai, dėl to, kad iškrito kryžiukų namų žaidime, iškrito būtent šis darbas ir reikėjo padaryti 1500, atrodo, kryželių. Tai aš įsibėgėjau ir padariau biškį daugiau, nes vis dėlto didelis darbas ir noriu jį greičiau pratesti tolyn, kad greičiau pasibaigtų. Tai štai, aš kaip sakiau aną kartą, kad reikės man pervinioti šitą darbą, tai aš jį pervinėjau, dabar jau čia atsirado laivai jau truputį toliau. Ir štai va tiek va aš padariau, nes buvo va tiek padariau, va taip va, taip. Ir čia truputį matote, neužsiuvinėjau, dėl to, kad baigėsi man čia reikalingi siūlai ir aš užsakiau. Ir dabar laukiu, kol jie atkeliaus siūlai, tai toliau, už tai pradėjau toliau siuvinėti laivą tamsiais siūlais. Galiu pasakyti, labai greitai gavosi surinkti tą 1000 su virš kryželių, dėl to, kad va čia, kaip matote, yra fonas ir tas fonas jisai greitai siuvinėjasi. Aišku, čia jau prasideda daugiau pavienių kryželių, bet bendrai sumoj paėmus visai neblogai atrodo. Biškai pasikreipė mano kamera. Tai štai tiek mano rėmo ir kur aš visai nemažai su jau padariusi, tai kaip pagal šitą rėmą žiūrint, tai aš esu va štai čia ir va čia šitas laivas yra. Siuvinėjau va štai šitą laivą ir paskui prasidės vanduo, vanduo, vanduo. Tai norisi aišku irgi kuo greičiau pabaigti, nes jau truputį vis tiek jau antri metai, man atrodo, siuvinėjau, tai norisi greičiau. Tai štai toksai mano laivas rėmose, laivai rėmose. Dar šią savaitę turbūt pasiuvinėsiu, jeigu turėsiu laiko, būtent šitam darbui. O dabar einam parodysiu, kaip man pasisekė su snieginė rajolio balta pelėda. Tuo atsinešiu parodyti. Na štai ir mano snieginė pelėda, tada jau pabaiga. Viskas baigta, truputį bandžiau šiandien skalbti, bet dabar žiūriu, kažkaip man čia nelabai ir neišsilygino ir toksai, dabar va pastebėjau, toks va yra aura kažkokia aplinkui. Ar čia ta medžiaga kažkaip, ar nežinau. Ar neišsiskalbė, ar siūlai biški padažė, neįsivaizduoja, kas čia atsitiko, bet eisiu dar kartą skalbti. Ir kažkaip sunkiai lyginosi, tai va noriu jūsų paklausti, gal jūs žinote, kaip lyginti tą šlapę lyginų, bet kažkaip vis tiek gana sunkiai lyginasi, bet tai čia yra techniniai dalykai, o štai jinai pabaigta. Kaip matote, puiki, graži pelėda, pagaliau pabaigta ir dabar keliaus dar kartą skelbtis. Ir kaip man šitas žaidimas Uno kortų tai padėjo, labai padėjo vis dėlto ją pastumėti į priekį. Ir pagaliau šią pabaigiau ir dabar nežinau, ar paveikslą daryti ir pagalvėlę, tai va toks klausimas dabar iškilo. Tai parašykite man į komentarus, kaip manote, ar gražiau būtų pagalvę iš jos padaryti, ar įrėminti į paveikslą ir pasikabinti ant sienos. Ką galiu pasakyti daugiau apie šį darbą, tai nu, nebuvo labai sunku, aišku, va šitos vietos, tai gal sunkiausiai būtent šitie va plunksnos, raibumas tas yra daug išmėtyto jodo pilko, šviesai pilkai, tamsiai pilki atspalviai, tai gal čia daugiausia buvo, kur plunksnos, o šiaip pat šitos visos žolinėliai gražus, tai tikrai nebuvo daug problemų ir smagiai ėjusi ir kaip esu jau minėjusi, man labai patiko siuvinėti būtent su šitais vilnoniais siūlais riolio, nes jie labai gražiai gula ir gražiai, kaip pasakyti, nu jie purus tokie, gražiai pasipučia ir labai labai fainiai atrodo. Tai štai tiek mano pelėdos jau pabaiga, visa pelėda mano, eisiu žiūrėti, kas čia dabar atsitiko, tikiuosi išsiplaus ir nebus tos auros, o gal turi būti tokia aura aplink pelėdą, gal jinai kokia nors ypatinga, stebuklinga.
Tai dabar einu dar atsinešiu siūlus, jums paliksiu tą pelėdą, kad jūs pasigerėtumėt. Kiek man siūlų liko? Tai štai, siūlų liko nedaug. Nu, daug dar faktiškai, bet va, matot, va, čia va yra va, pilna planšetė buvo, bet balto siūlo nemažai išnaudota, dar liko dvi pilnos, antro siūlo irgi va liko faktiškai dvi ir čia trečio va irgi daug išnaudota, bet dar liko, o kitų siūlų tai faktiškai viskas liko labai, labai nedaug reikėjo tų kitų atspalvių, pagrinde tai buvo štai šita balta ir ko gero šita trečia spalva pilka, nes pagal paletę, kaip matote, va čia yra 1, 2, 3, 3 su pusė išnaudota, antro siūlo tai va 1, 2 su pusė, o balto siūlo 1, 2, 3, 4, 4 pozicijos išnaudotos, tai va siūlų liko. Ir gražus siūlai vilnoniai, tai žiūrėsiu, gal kur nors panaudosiu, o gal kas nors, nežinau, kur daugiau panaudoti ją vienu žodžiu, nebent, sakau, galėčiau perleisti šitą schemą, nes aš pagal elektrinę dariau sagoje, bet yra popierinė visai neužspalvinta. Galėčiau dovanoti siūlus ir tą schemą, bet nežinau, ar užteks, būtent reikėtų tada tų siūlų kažkaip gauti arba... Nu, neįsivaizduoju. Tai štai mano pelėda ir dabar reikia išsirinkti tai, ką aš siuvinėsiu vietoj pelėdos. Va čia jau reikia man jūsų pagalbos, bet jau, nu kaip pagalbos. Aš taip galvoju, kad reikia pagalbos, bet ko gero turiu pati nuspręsti, nes šiandien reikia jau, reikia šiandien traukti kortas ir žiūrėti, kas bus toliau. O iš ko aš turiu rinktis apie kortas, kad taip. Dabar šitą darbelį aš pasidedu, eisim dar kartą skalbtis, kaip sakiau, kažkaip nesuprantu čia, kodėl tai pasidarė. Toksai, nežinau, ar čia siūlai padažė, ar čia medžiaga, neįsivaizduoju. Tai va, eisiu bandyti žiūrėti, kaip ten man išsiskalbs. Ir dabar turiu du rinkinius, tai yra vienas ir kitas. Tai šita balerina. Tai tą baleriną aš jau senai turiu nusipirkusi, mano dukra kažkada šokėja buvo, iššoko baletą, jai labai patiko, tai aš kažkaip galvojau išsiuvinėti štai šitą gražią baleriną, o kitas yra rinkinys štai šitas, tai yra sapnų gaudyklės vainik, ne, kaip čia, ne gaudyklė, bet sapnų vainikas vadinasi. Tai va, ir dabar nežinau, iš kurio rinkti. Aišku, šita paprastesnė, daug greičiau eitusi negu šita, bet šita labai senai pirkta, tai galvoju irgi, gal reikia šitą vis dėlto pradėti tas schemas rinkinius naikinti, kurie labai senai pirkti. Tai dabar ką daryti, nežinau, gal aš net nežinau. Gal darom taip, vėl pasidarysiu taip, kad mesiu kauliuką ir burtų keliu ištrauksiu. Tai sakykime, šitas darbas bus, jeigu iškris vienas skaičius, o šitas darbas bus, jeigu iškris skaičius du. Tai nu atsinešiu kauliuką, mesiu ir pažiūrėsiu, ką pasakys kauliukas, kam pasiseks šį kartą. Taigi turiu kauliuką, tai žiūrėsim, kam pasiseks. Jeigu vienas skaičius iškris, tai bus šitas darbas, jeigu du skaičiukas iškris, bus šitas darbas. Šį truputį aš prieš langą filmuoju, tai nelabai matosi, tai nežinau, nu gal kaip nors. Tai ką, dabar metu kauliuką, oi, gal taip, tarp jų mesiu, kad vat kažkaip matytųsi. Du, nu ką, pasisekė štai šitam darbui, reiškia garbinga pelėdos vieta, užims štai šitas sapnų vainikas, o balerina turbūt teks palaukti, kol ateis jos eilė. O gal šiaip užeis noras, aš ją pradėsiu, bet ne, gal turiu nemažai pradėtukų, tai nenoriu aš jau... didinti pradėtukų skaičiaus. Tai ką, jau atsinešiu dabar savo visus rinkinukus, kuriuos turiu siuvinėti ir trauksim uno. Na štai mano visi rinkiniai. Ir kai pasižiūrėjau į savo užrašus, tai seniausias buvo šitas darbas, iškritęs seniausias. Tai jos spalva yra mėlyna. Po to Andželika buvo senai iškritusi irgi. Tai ir Andželikos spalva yra raudona. O laivai tai yra geltonas spalva ir dabar štai šitas vainikas, sapnų vainikas bus dabar žalia spalva. Nu žiūrėsim, kągi kortos man šiandien pasakys.
ką jos nori, kad aš siuvinėčiau kitą savaitę ir kiek kryželių. Būtų labai smagu citrinas tas pastumėti į priekį, nes kiek atsimenu, visai neblogai jos einasi ir gana greitai, nes čia yra 14 įda ir labai kažkaip greitai keliauja visas šitas rinkinys, bet visas darbas keliauja greitai. O čia visi kiti, Andželika irgi jau ten nemažai padaryta, irgi norėtųsi į pabaigą, tai va žiūrėsim, gerai. Maišau, dar perkeliu kelis kartus. Nu ką, traukiam. O, tai yra žalia korta, tai va, žalia korta naujam rinkiniui pasisekė šiandien. Kortos matyt nori, kad aš siuvinėčiau būtent šitą rinkinį. Pasisekė ir dabar ką, plus vienas, tai reiškia aš metu kauliuką ir prie to iškritusio skaičiaus pridėsiu 100 taškų. Ne taškų, o kryželių, 100 kryželių prie šito iškritusios iškė žalia. Tai bus įdomu pabandyti, nes turiu irgi sagą schemą, tai ir parodysiu, tuoj pat parodysiu, kas įeina į šitą rinkinį ir kokį siūlai, dėl to, kad dar nebuvau išpakavus ir negaliu pasakyti. Tai ką, metu kauliuką. Opa, 5. 5 plus 1, reiškia, reikės 600 kryželių padaryti štai šitame darbe. Ir tuoj parodysiu, kas jį įeina. Ir čia toliau biškį pačiažinsiu, kad... Taip. Kasgi įeina į šitą rinkinį? Tai aišku, įeina schema. Schema spalvota. Yra raktas, va. Irgi tai reikės, ką man padaryti, tai reikės susilyginti sagos variantą, reikės susižiūrėti, ar ženkliukai atitinka viską. Jeigu ne, tai reikės pakeisti kažkaip, nežinau. Nu, žiūrėsiu, susidėliosiu tą raktą, bet reikės išsikirpti, pasižiūrėti. Toliau eina, kas? Nuostabios spalvos. Va, pasižiūrėkite. Kokios spalvos nuostabios? Nu, fantastiškos spalvos. Kaip tik rudenį dabar siuvinėti, pats tas yra spalvotais gražiais siūlais. Tikrai labai gražios. Gražios spalvos, tik nežinau, kokios čia firmos siūlai, bet o to rinkiniai, šitam rinkinį, ką čia rašo, kanva, 16 kanva, tai yra balta, tai aš jos nekeisiu kanvos, paliksiu tą pačią, nes yra 16, tai labai geras dydis ir balta, ir dabar kas čia dar yra, mulinė rašo PNK siūlai į firmos Kirovo ir adata turėtų kažkur būti, tai greičiausiai aš adatą ištraukiau, kai man reikėjo daug adatų siuvinėjant didelius darbus. Tai va, keliausiu siuvinėti štai šito plunksnų, ne plunksnų, vis norisi plunksnų, bet iš tikro tai yra sapnų vainikas. Ir beje, istorija šito darbo tai yra, kad man vaikai padovanojo, žinojo, kad aš siuvinėju ir padovanojo čekį ir išsirinkti savo rinkinį kažkokį, tai štai šitą rinkinį aš nusipirkau ir vis dėlto reikia jį išsiuvinėti ir pasikabinti, kad vaikam pasidžiaugti ir parodyti, kaip šitą, ką aš išsirinkau ir ką aš siuvinėjau. Dar išmatavimai čia matote yra 36 ant 36. Na va, nu ką, keliausiu siuvinėti, kryželių nedaug, pradžiai užteks. Gal pavyks tą vieną plunksną padaryti, pasižiūrėsiu, kaip čia išeis. Ir ką, spauskite laiką ir, kaip sakiau, parašykite dėl mano pelėdos snieginės, kaip jūs manote, kas geriau būtų, ar įrėminti ją į rėmą, ar padaryti šios gražią pagalvėlę. Lauksiu atsiliepimų, prenumeruokite mano kanalą, jeigu dar neprenumeravote, ir susitiksime po savaitės. Iki!